Na ką, labas rytas, labą dieną. Dar su kovo 8-ąją, kas dar prisimena tą aromatą iš vakar dienos. Ir šiandieną labai džiaugiuosi, kad galiu papasakoti apie Roma Life Institute svetainę ir veiklą. Tokia gyva svetainė, kuri yra skirta ir tiems, kurie nori daugiau sužinoti apie Young Living produktus, apie jų panaudojimą, apie jų naudą ir tiems, kurie nori dalintis, kurie negali tylėti, kurie nori, kad jų aplinkoje būtų sveiki, laimingi žmonės, gyvendami be baimių ir puoselėdami tą sveiką atmosferą. Tai va, kas yra Roma Life Institute? Tai yra tokia platforma, kuri skirta vienyti žmonės, vienyti mąstančius žmonės, kurie nori pažinti eterinių aliejų galę, pažinti jų gebėjimą pagerinti mūsų gyvenimo kokybę ir suteikti gyvybinės energijos kiekvienam mūsų. Man labai patinka, kad aš pažinau Aroma Life Institute kaip gyvenimo mokyklą, nes čia yra sudėtos mūsų akimirkos, iš mūsų kelionių, čia yra dedami video įrašai, iš mūsų susitikimų, čia yra ne tik mokymai ir galerija, čia yra daug kitokių įdomių dalykų ir mes apie tai kalbėsime. Kokia aistragi veda šitos svetainės įkūrėjus ir tą bendruomenę, kuri būrėsi po šią vėliavą, dalintis savo patirtimi, naudojant patiems eterinius aliejus. Patyriau tai savo gyvenime ir suprantu, kiek tai atnešė gėrio į mano aplinką, mano draugams, mano artimiesiems, mano pačios šeimai. Koksai tikslas yra? Tikslas yra padėti žmogui išlikti sveiku, laimingu, padėti gyventi aktyviai ir subalansuotai pasitelkiant eterinius aliejus. Taipogi sveika mityba, taipogi fizinė aktyvumą ir žinoma meditacija. Tai yra buvimą tyloje su savim. Čia yra pasiskaityti galima apie kūrėjus ir partnerius, tai yra Mira, tai yra Saulius Urbonai ir jų dukra Ingrida, čia esu aš. Čia yra Elona iš Kauno, Aušra Talietienė, Roberta, Ana Marija ir Aleksandra iš UK ir dar yra Aliona irgi jinai iš Latvijos aromaterapeutė. Žodžiu, su visais kvapniais linkėjimais šita svetainė buvo įkurta tam, kad mes galėtume gauti iš jos kiek įmanoma daugiau naudos. Tai žiūrime, apie ką čia eina. Vat matosi viršui skiltis, renginiai, galerija, moksliniai tyrimai, mokymai, aroma klubas, ar ne? Tam, kad galėtume gauti naujienlaiškius iš Aroma Life, apačioj yra naujienlaiškių skiltis, matote? Čia yra, reikia įvesti elektroninį pašto adresą, vardą, pavardę ir prenumeruoti tiesiog naujienlaiškį. Kada išeina kažkas tai naujo, o kas naujo, mes tuoj pakalbėsim, kas gali išeiti naujo. Tai einam iš pradžių. Renginiai. Atsistojus ant skilties renginiai, atsidaro narių renginiai, narių online, Young Living renginiai ir Young Living išskirtiniai arba kvalifikaciniai renginiai vadinčiau. Tai dabar eikim nuo pirmo skyriaus, tai yra narių renginiai. Kas yra narių renginiai? Narių, tai esame mes renginiai. Mes, žmonės, kurie naudojame Young Living eterinius aliejus, turėdami savo paskyrą, savo originalią paskyrą. Narių renginiai ir narių online renginiai, suprantama, kad jie kažko turi skirtis. Tai čia turės atsirasti gyvai organizuojami susitikimai, kurių mes kol kas neturime dėl šitos situacijos pasaulyje, ar ne, dėl šitos suirutės. Tačiau yra narių online renginiai, kas labai džiugina, kad mes turime progą susitikinėti kiekvieną savaitę, antradieniais, 8 valandą vakaro ir bendrauti vienas su kitu. Tas yra tikrai nuostabu. Kas norite bendrauti daugiau, visada galima apie tai pasakyti savo mentoriams, savo globėjams. Šiandienos pas mus vakaras apie Save Minerals kosmetiką, nuostabiausias dalykas, koks gali būti. Čia yra aprašas ir apačioj šito renginio, kaip matote, yra nurodyta pats linkas į
šio vakaro renginį. Būtent šiandien vakare vyksta šis renginys ir jau galima be jokios registracijos, kuris siunčiama būna automatiškai e-mailu, jeigu žmogus jau turi bent kartą pasidaręs tokią registraciją. Jeigu jisai niekada nedaręs yra registracijos per Eventbrite į Zoom renginį, Aroma Live Zoom renginį, jisai negaus automatiškai kvietimo prisijungti prie šito susitikimo kiekvieną antradienį. Dėl to aš prašau lyderių atkreipti dėmesį į tai ir bent jau tada nurodyti žmonėms, kad šitoj svetainiai galima iš karto gauti nuorodą į patį renginį, nes žmonėms dažnai yra sunku paeiti keliais žingsniais, pažingsniuoti, vadinkim, ar ne, kad gautų visą lobį atsidarytų savo. Tai va. Kas toliau yra? Toliau yra duodama yra kitų renginių, buvusių renginių anonsai ir irgi buvo nuorodos į Zoom renginius. Čia kol kas nėra nuorodos į įrašus. Į įrašus nėra čia nuorodos duodamos arba nėra net užsiminta, kad yra įrašai. Biletai informacija, paspausiu dar kartą čia ir pasižiūrėkime. Už tai, kad yra nuoroda iš karto į renginį, bet biletai informacija atsidaro mums į Eventbrite'as. Va, matote, yra atsidaro į Eventbrite'as, kur iš karto duoda registraciją, register. Kodėl reikalinga šita registracija? Kaip ir sakiau, tada automatu prieš kiekvieną renginį yra siunčiama e-mailų pranešimas apie tai, kad bus naujas renginys. Tai toks priminimas. Jeigu tam, kas tingi tą daryti arba nenori gauti tų priminimų, žinoma, tai yra nebūtina ir apskritai, jeigu žmogus tingi, tai jisai tiesiog gali ateiti į patį Aroma Life Institute šitą puslapį ir tiesiog susirasti tos dienos, vat štai čia yra Zoom meetingas, ar ne, susitikimo mūsų nuoroda. Ant jos paspaudus, jau vakare atsidarysinai kaip nuoroda į patį mūsų renginį. Toliau kiti renginiai, tai apie online renginius pasakiau, ar ne, tai čia sudėti mūsų renginiai, kokie jie buvo, nėra čia įrašų, bet yra tiesiogiai duodamas linkas į patį renginį tam vakarui. Tada yra Young Living renginiai. Kas yra Young Living renginiai? Žinoma, kompanija organizuoja labai daug visokiausių įdomiausių renginių, labai daug. Ir čia yra vienas iš jų, taip aš stengiuosi patraukti kol kas šitą mūsų, kad nesimatytų čia mūsų ir netrukdytų mums. Laukit, aš padarysiu gal šitaip. Va, šitaip padarysiu ir tada bus ramu. Kokiegi yra Young Livingo renginiai, ar ne? Vat Young Livingo renginiai. Čia yra sudėti naujausi, aktualiausi, artėjantis renginiai. Tai vat viršui yra įrašas apie artimiausią renginį, tai yra kovo 27 dieną, virtualus Balance Retreat renginys, į kurį irgi galima registruotis paspaudu štai šitą nuorodą. Va dabar galiu paspausti ir parodyti, kaip tai atrodo. Tai yra labai paprasta ir labai greitai ir tai yra tiesiog. Šitas renginys yra mokamas, atsidaro vat kainą 24,20 €. Beje, šitas bilietas galėjo jisai būti kaip dovana tiems, kurie perka Raindrop masažo rinkinį per savo nuorodą. Tai šis bilietas buvo dovanų. Jisai galioja iki šio mėnesio vidurio. Tai va, tai tickets paspaudžiate ir gaunate savo registraciją į šitą renginį. Taip, grįžtame mes atgal. Kėlė. Taip, tada yra kiti renginiai. Young Living Day, tai yra 17 balandžio, tai yra renginys tiems, kuris registruotis reikėtų tiems, kurie yra sklaidoje, Young Living sklaidoje, kurie yra Young Living ambasadoriai, tai irgi lygiai taip pačiai reikia registruotis, tai yra nemokamas renginys ir tiesiog organizatoriai šitos dienos, Young Living diena yra organizuojama
kas ketvirtį, reiškia 4 kartus metuose, yra visokių įdomių ten ir žaidimų, ir žodžiu, dalyviams visokiausių įdomių dalykų, o tiems, kurie yra sklaidoje, tai aišku, yra nuostabus būdas prisijungti prie visos aroma šeimos visame pasaulyje. Tai yra, nu, tam tikra labai gera vibracija, gera emocija ir tiesiog suburti savo aplinko žmonės į tokį nuostabų renginį, nuostabią šventę. Yra kiti renginiai. Tai yra grožio susitikimas online, irgi virtualus. Jisai turėjo vykti Kroatijoje, bet ką darysi, tai to nebebus. Ir yra vėlgi tik tais online renginys. Yra iš Lamučio augimvietės važiuoti, jau renginys sukurtas, galima pirktis bilietus. Ir yra į Lavandas ir į Valenciją. Dabar čia yra duodami įvykę renginiai. Tai čia informacijos gal nėra daug, bet na, tiesiog kas jau buvo šiais metais tokie Young Livingo renginiai. Kas dar apie išskirtinius dabar yra renginius? Young Living išskirtiniai renginiai. Aišku, jie kuria labai gerą emociją ir duoda tą supratimą apie tai, kas yra Young Living. Man be galo patinka šitos visos nuotraukos, ar ne, va, Ana Marija, čia mes su Myra Leskoje, Ingrida, štai čia yra, va, uždėsiu širdelę, čia yra Gary Young'o, Young Living'o yra augimvietė Monoje, kur mes dalyvavom. Žodžiu, nuotraukos išskirtinė, štai Merė kartu su Myra ir su Ingrida, nuostabios nuotraukos. Va, ir čia yra apie tai, kaip mes turėdami savo pasiekimus, o pasiekimai yra tada, kai žmogus dalinasi Young Living patyrimais, myli tai, ką jisai naudoja ir dalinasi su džiaugsmu ir jisai po truputį kopia į kvalifikacijas ir su tuo kopimu jisai dalyvauja nuostabiuose renginiuose, kurie vyksta JAV, Ekvadorė. Ir į renginius kviečiama yra važiuoti nemokamai, tiesiog kaip lyderis gauna pakvietimą į tą pripažinimo kelionę. Tai va. Tai be galo įspūdinga, labai rekomenduoju pasižiūrėti. Štai čia mes su Myra, su Ingrida iš Monos, kai Silver Retreat'e buvom, Gold Retreat'e aš pati irgi nedalyvavau, nes su šita su Irutė viskas atsikėlė. Myra nuvažiavo, va, o aš nedalyvavau. Va, ir dar laukia Platinum Retreat'as, irgi šiais metais Ekvadoras. Taip kad nuotraukų bus, ir jūs irgi lygiai taip pačiai dalyvaudami šituose renginiuose, vat, pripažinimo renginiuose, jūs būtinai atsiųskit nuotraukas, įdėsim čia į šitą puslapį. Tai yra be galo miela, kai mes visi susitinkame dar ir nuotraukose ir atgaminame savo emocijas. Galerija. Dabar apie galeriją. Galerija yra, žinoma, tai yra vėlgi nuotraukos. Čia jau grinai yra nuotraukos. Štai matosi va nuotraukos. Čia ir aš su savo sunum va stoviu. Yra va čia ir daugiau tų nuotraukų. Gary and Mary. Čia iš to susitikimo, kai buvo atvažiavusi Jangų šeima 17 metais į Lietuvą. Tai buvo išskirtinė proga. Iš tikrųjų lietuviams pamatyti, susitikti Gary Young'ą ir tikrai be galo džiaugiuosi, aš džiaugiuosi už tuos, kurie atvažiavo, va iš Latvijos merginos matau, kurie atvažiavo ir nepatingėjo ir skyrė tam laiko, nes šie akimirka buvo išskirtinė istorinė. Kas dar galerijoje yra? Aroma meditacija, aroma kalėdos, hormonų balansas, provansas. Čia yra galerijoje sudėtos nuotraukos iš mūsų aroma susitikimų. Tokių aroma susitikimų, ar tai jie buvo Lietuvoj visos bendruomenės surinkta, reiškia, grupė, ar tai buvo tiesiog išvyka. Ir vat Harvesting Provence, tai augimvietėje, kur važiuojam kiekvienais metais ir iš ten vat yra sudėtos vat tokios smagios nuotraukos. Mūsų patirtys, mūsų emocijos, esmė turbūt yra emocijos, kokias užsikrauni, nežinau, metams, dviems turbūt. Štai kokios vietos, kokios nuostabios iš tikrųjų fotografijos. Jau vien fotografijas pažiūrėjus, norisi
norisi sudalyvauti. Važiuoti jau augimvietės, va, Filipas stovi. Norintis važiuoti į šitas augimvietės, iš tikrųjų nebūtinai tai turi būti sklaidoje dalyvaujantis ar ne veiklos partneris Young Living, tai gali būti tiesiog žmogus, kuris yra žingeidus ir jam tiesiog įdomu pažinti holistinės aromaterapijos pradininko įkurtą visą C2C procesą. Pažinti visą tai, pažinti tą aplinką ir distiliavimo procesą, pažinti žmonės, žodžiu, žmonėms, kurie yra žingeidus, aš taip vadinčiau. Na, o tie, kurie yra sklaidoje, tai aišku, yra nu, tiesiog būtina ten nuvažiuoti ir tą pajausti, kad galėtume perduoti kitiems žmonėms. Yra, pavyzdžiui, aroma meditacija, ar ne, pavyzdžiui, irgi iš renginio. Tai tokie užvadinimai, čia dar nėra kelių labai įdomių renginių, vienas iš jų tai yra Aliaska, irgi kitas yra Kroatija, ar ne, ir ten, kur pabuvojom tokiuose dideliuose susitikimuose, kur daug Lietuvo žmonių dalyvavo, lietuvių daug buvo. Tai va, meditacija čia irgi yra su Sauliu Murbonu, Gruodyje buvo tada, kai mes dar buvome, gyvenome laisvai. Tai irgi yra akimirkos. Be galo smagu matyti tuos žmonės, su kuriais buvai gyvai susitikęs, o jeigu ir nebuvai, tai tiesiog norėti susitikti vėl visiems kartu. Ir mes visi norėdami tą padaryti, tikrai tą įgyvendinsime. Daugiau turbūt netidarinėsiu čia šitų nuorodų, tiesiog jūs, jeigu jums įdomu, jūs atsidarykit, pažiūrėkit, apie ką tai buvo. Galerija yra nuotrauka mūsų patirčių susitikimų nuotraukos. Moksliniai tyrimai, kol kas tai yra daugiau išminties duodama. Išminties apie tai, apie ką yra šnekama, na, istorijoje minima, ar ne, ir egiptiečiai, nuo kurių laikų prasidėjo aromaterapija ir kokie vis dėlto ateina šių laikų nauji atradimai. Tai čia yra šiek tiek parašyta, jūs pasiskaitykit, bet greitų laikų, manau, kad atsiras dar kita informacija apie, aš pabandysiu atidaryti, jeigu man pavyks. Yra AIREIS, yra tokia mokslinė bendruomenė. Aš čia ją buvau atsidarius, man dabar nesimato, pasižiūrėsiu gal čia. Va, AIREIS, žodžiu, šitą nuorodą irgi įdėsime tam, kad galėtumėt atsidaryti ir paskaityti apie ką. Tai nuostabus dalykas, kur susibūrė žmonės, mokslininkai ir šiaip žingeidus žmonės ir jie ir tyrinėja ir išbando ir dalinasi kartu va šitoj bendruomeniai. Tai yra tokia mokslinė bendruomenė su visais tyrimais ir visomis patirtimis, atradimais, be galo yra įdomu. Bet čia jau asmeniškai turbūt reikėtų toliau gilintis ir aš čia toliau nekalbu šitą temą. Kiekvienas turi savo matymo toliaregiškumą, kiek jam tai yra naudinga. Na ir toliau artėjame prie mokymų ir prie Roma klubo. Čia turbūt įdomiausia bus tema tiems, kurie yra žingeidus ir kurie nori daugiau patirčių, kurie nori daugiau žinių, kurie jau turėdami daug emocijų, daug nuovokos apie tai, apie ką mes čia kalbame, jie nori tiesiogiai sužinoti daugiau mokindamiesi. Mokymų skiltyje šiuo metu yra įdėta kol kas vienintelės Anos Marijos vieši mokymai, tai yra mokymai. Tai yra mokymai, kurie turi testinumą, kurie susideda iš kelių dalių, kurie turi ir kainą. Greičiausiai bent jau kiek aš esu susijus, nors beje ne visi jos mokymai yra mokami, bet čia yra nuoroda į jos kaip dėstytojos puslapį ir e-mailas duodamas. Aš noriu pasakyti tokį dalyką, jeigu kažkas iš jūsų veda irgi mokymus ir esate kaip lektoriai, kaip dėstytojai, vedate užsiėmimus viešus ir jūs norėtumėt būtent per šitą platformą būti paskelbti, tai yra irgi gana svarbu. Aš manau, kadangi tai yra vienas iš nuostabių kanalų jūsų pačių reprezentacijai, dėl to rašykite man.
Ir tada kalbėsime apie tai toliau, kokius mokymus jūs vedat ir visa kita. Tada suderinsim ir gali tai būti, kad čia mokymų skiltyse atsiras ir jūsų, ir nuotrauka, ir nuoroda į tai, ką jūs perdodate žmonėms. Na ir aroma klubas. Aroma klubas yra vieta, kur žmonės susirenka jau tiksliai žinodami, ko jie nori. Vadinasi, aroma klube ateina žmogus, kuris jau turi savo ID paskyrą, ID numerį ir savo paskyrą Young Living platformoje. Čia negalės patekti žmogus, kuris perkasi Young Living produktus per kažką kitą. Tai yra neįmanoma. Dėl to man patinka, kad tai irgi veda į savarankiškumą žmonių, žingeidžių žmonių, kurie rūpinasi savo sveikata, savo gerovė, į jų savarankiškumą ir atsakomybę. Šitas aroma klubas yra į jį įleidžiami žmonės, tie, kurie turi savo paskyrą ir savo lojalumą Young Living'e. Lojalumas reiškia, kad žmogus dalyvauja lojalumo programoje. Kažkas nesupranta tos lojalumo programos, gal netgi pykteli, nesupratė iš pirmo karto, apie ką tai eina kalba ir, žodžiu, gaunasi visokių nesusipratimų. Aš to neaiškinsiu, aš tik pasakysiu vieną paprastą dalyką. Lojalumas yra skirtas tiems ir lojalumo programa duoda, aišku, daug privalumų, bet net esmė yra ne apie privalumus. Esmė yra apie tai, kad žmogus, būdamas lojalumo programoje, Young Living lojalumo programoje, jisai pareiškia savo laisvą valią, jisai atiduoda visatai laisvą valią ir žinojimą apie tai, kad jisai ketina pažinti holistinę aromaterapiją ir jos abecėlę ir aroma vaistinėlę. Ir tai yra patvirtinimas sau pačiam ir aplinkai, kad aš noriu ir aš einu savijugdos, savistabos, savigydos keliu. Net jeigu žmogus to iš pradžių nežino, vis tiek tai jam tampa aišku, kai jis yra ilgesnį laiką, net gal sakyčiau, daugiau negu 3 mėnesius galbūt, ar ne, lojalume, kai jam pradeda vertis naujas supratimas, nes naudojant eterinius aliejus tas ir vyksta, pradeda vertis naujas supratimas apie patį save, apie savo gyvenimo tėkmę, apie tai, kas gali būti kokybė jo gyvenime ir jisai tai pradeda kurtis. Tai va, tai aroma klubas yra tam skirtas ir čia yra reikalaujama registruotis. Dabar apie registraciją. Aroma klubas galima ir pačioje pačioje, kiekvienos skilties pačioje pačioje yra va štai aroma klubas, ar ne? Paspaudus ant šitos nuorodos jungis. Na, mane iš karto jie permeta už tai, kad aš esu prisiregistravus. Čia iš tikrųjų reikalinga prisiregistruoti. Tai reiškia, reikės pateikti savo ID numerį ir savo e-mailą. Ir tada ateina patvirtinimas. Kai jau turite tą patvirtinimą, jūs galite jungtis prie aroma klubo. Ir tada naršyti toliau ir gauti visą čia naudingą informaciją. Taigi, kas yra patirčių biblioteka? Einam tada per aroma klubo skirtis. Taip, čia man atsidarė ar ne, dabar galvoju. Jo, atsidarė, gerai. Taip, čia yra visa edukacinė medžiaga. Edukacinė tai yra, suprantate, kas tai yra. Tai viskas skirta mūsų atradimams, mūsų tobulėjimui, mūsų naujiems patyrimams. Yra edukacinės prezentacijos, yra edukaciniai aroma vakarų įrašai, kuri šiandieną vyks 8 vakare, ir yra aroma patirčių receptai, kurie yra surinkti iš jūsų parašytų po kiekvieno aroma vakaro parašytų receptų. Tai nėra įkūrėjų šitos svetainės patirtys, receptai. Tai yra jūsų visų receptai, dėl to rašykite, tai yra nuostabu. Aš iš karto apie receptus pakalbėjau ir iš karto parodysiu, kaip tai atrodo. Na štai, pavyzdžiui,
Audronė, reiškia, rašo Audronė M. Aš dar iki šiol vis maitinuosi įspūdžiais iš Provanso laukų, tikrųjų levandų kvapų, jų spalva, Nikolia, ūkio savininko nuoširdumu. Atrodo, kad tai įvyko tik vakar. Puiki edukacija, visiems rekomenduoju ten nuvykti. Labai laukiu kitų kelionių į ūkius. O kaip gražu, ar ne? Nu, nuostabu, tai tiesiog šurpuliukai per kūną eina. Va, kiti rašo, taip, kažkur yra receptus, mačiau. Va. Pavyzdžiui, Diana Š. rašo, nuostabu naudoti mėtos bei apelsino eterinius aliejus gaminant šokoladą, o krapų eterinis aliejus labai tinka sūdant lašišą. Argi nenuostabu, ar ne? Štai čia yra tikrai begalė gražių receptų. Tiesiog skaitykite, žiūrėkite ir naudokite savo pačių gerovį. Taip, pasižiūrim, kas čia toliau yra. Atsidarom mes atgal ir pasižiūrime. Čia iš kiekvieno renginio yra tie receptai. Ar tai buvo apie dantų higieną, ar tai buvo apie pirtį. Iš kiekvienos temos yra vis naujos patirtys rašomos. Turėkite tą omeny. Tada yra edukaciniai aroma vakarų įrašai. Kas tai yra? Štai paskutinio įrašo. Matosi nuoroda, ar ne, vat štai spaudžiam ant šitos rodiklėlės, jinai kol kas juoda neatsidarė, kompiuteris neužkrovė. Girdėtos, negirdėtos Young Living istorijos. Kaip išsaugoti sveikus dantis ir apsisaugoti nuo nekviestų svečių, apsaugok save šeimą pasaulį, meilės formulė, gamtos dovanos mūsų mažiesiems, kvėpuokime gyvenimą, pažintis su aromaterapija, kvapnios vandens ir vonios ir jų galios, aromaterapiniai malonumai pirtyje, asmeniškai išjausta ir stebuklinga, mūsų patirtis jums, kūno grožis be šalutinių poveikių. Geras kūdikis ir vaikų miegas, 7 žingsniai tobulo miego link, 4 žingsniai laimė, atrakink duris į savo aukščiausią potencialą, apie feelings rinkinį, eteriniai aliejai mūsų virtuvėje, su dėkingumu vieno žmogaus vizijai, įkvepiančiai milijonus, Gary Young biografija, mūsų apsauga imunitetas, dovana pasauliui frankincens, kaip nepasimesti eterinių aliejų gausoje, vieno žmogaus istorija įkvepianti milijonus, pasitikėjimo gale. Žodžiu, tos temos jos pildos ir man yra nuostabu, kad visus šitus video mes tiesiog galime atsisėsti ir savo laiką nuostabiai praleisti, klausantis tokių nuostabių pranešimų, pranešėjų, nuotaikos, emocijos, visa tai, kas sukuria kažkokį gėrį mūsų gyvenime, kas užkrauna visai dieną. Jeigu nedarote geros dienos ritualo, tai tiesiog atsidarykite vieną iš šitų video ir tiesiog pakaifuokite. Tai yra įkrovimas visai dienai, tai ir šeimai galima rodyti, tai ir su draugais galima žiūrėti, tai yra fantastika. Tai yra nuostabu iš tikrųjų, kas padaryta yra čia, tai yra kosmosas. Na ir yra, aišku, edukacinės prezentacijos. Edukacinės prezentacijos yra tiems, kurie rengia savo prezentacijas ir jiems galbūt trūksta šiek tiek informacijos, trūksta kažkokių tai specifinių, gal techninių klausimų, gal įkvėpimo, dėstymo struktūros ar kitokių dalykų. Tiesiog prezentacijos, kuriomis galite pasinaudoti. Aišku, vienas yra prašymas, kad copy-paste nedarytumėt, tiesiog, kad jūs vadovautumėtės struktūra ir mintimis, bet visą tai perkalbėtumėte savai žodžiais, kiek tai yra įmanoma. Ir, aišku, įdėti savo nuotraukas, tai irgi yra nuostabus dalykas, susirasti savo nuotraukas ir padaryti tai savo stiliumi. Tai yra labai svarbu, savas stilius. Tai va, kaip matote, labai yra daug visą tai, apie ką buvo video, viskam yra ir prezentacijos pačios. Taip, o čia kas yra, apačioj matote tiesiog straipsnius apie tai, apie ką galite irgi pasiskaityti tų žmonių, kurie nusimano, ką jie rašo, kurie gavo daug įkvėpimo, gyvendami su holistiniais aromaterapijos instrumentais, su Gary Young atneštais instrumentais į mūsų gyvenimą, mūsų pasaulį. Va, čia yra ir Robertos Bulotaitės, ir Sauliaus Urbono. Jeigu kažkas iš jūsų rašote tokius straipsnius arba norite dar parašyti, tikrai parašykite, su džiaugsmu įdėsime į šitą svetainę. Tada ir jūs matysite, ir jūsų
jūsų Roma grupės nariai matys. Tiesiog tai yra nuostabi vieta, kur galima pasidalinti savo patirtimi, savo įspūdžiais, neturint savo jokios svetainės. Nes įkurti savo svetainę asmeninę su savo brandu, tai yra, na, tai yra didelis procesas, gana sudėtingas. O tai talpinti, būnant komandos nariu, štai šitoj vietoj, būnant Aroma Life, būtent tai apjungianti yra, apjungianti mus, Aroma šeima, Aroma Life institut čia nedadėta, bet čia yra iš tikrųjų nuostabi platforma, kur galite dėti savo straipsnius ir lygiai taip pačiai dalyvauti kaip lektorius, pasisakydami ir bendraudami su auditorija Aroma Life Zoomuose vakaruose. Tiesiog duokite žinoti, duokite man žinoti, kas mane girdėsite. Aš tik tai jūs pasveikinsiu ir pasidžiaugsiu kartu su jumis, kad jūs įsiliejate į šitą nuostabų procesą, nuostabų savęs atradimo procesą ir nuostabų dalinimosi procesą. Kas gali būti gražiau iš tiesų. Taip, tai turbūt apie edukacijas pasakiau. Jeigu bus klausimų, tai klauskite. Jeigu ne čia, tai tiesiog rašykite man. O mes einame toliau. Kas dar yra Roma klube? Tai čia buvo patirčių biblioteka, ar ne? Kuri susideda štai iš šitų skilčių edukacinės prezentacijos, edukaciniai Roma vakarų įrašai ir Roma patirčių receptai. Be galo naudinga vieta. Toliau yra skiltis verslo kūrėjams. Pasižiūrim, apie ką yra verslo kūrėjams. Tai yra tiems, kuriems reikia daugiau informacijos tam, kad jie galėtų, na, šitoj sklaidoj dalyvaudami turėti kuo remtis. Tai čia yra irgi, vėlgi, narių video, narių prezentacijos, jau jas rodžiau ir kalbėjau. Čia yra Young Living video, Young Living prezentacijos, įkvepiantis video ir knygos puslapiai appsai. Trumpai apie Young Living video, apie ką tai yra kompanija, iš tikrųjų yra daug nuostabių video padarius, ko nebuvo prieš 7 metus, kai mes pradėjom šitą veiklą, kai mes pažinome Young Living eterinius aliejus. Čia yra ir apie Gary Youngą, kas man labai patiko. Čia yra ir Young Living narių pasidalinimai apie aroma vaistinėlę. Čia yra merės kalba, ne viena iš konvencijų. Čia yra gydytojas Oliveris Venkeris. Čia yra apie Bloom kosmetiką. Čia yra tikrai nuostabių video Young Living'o ir nereikia tada ieškoti pačiam kažkur tai grybauti ir nežinoti, kur tave nuves ir gaišti laiką. Čia yra viskas sudėta, ko reikia tam, kad žmogus galėtų savo gauti savo sklaidai, efektyviai, kokybiškai sklaidai gauti savo žinių. Štai čia yra nuostabi knyga. Reis turbūt reikėtų skaityti lietuviškai žodžiu. Čia yra augimui į sėkmę, kelioniai į sėkmę. Į sėkmę būnant Young Living sklaidoje. Fantastiškas yra dalykas. Aš jos dabar netidarinėsiu, čia ją galima parsisiųsti. Ir yra nuostabiai duotos nuorodos, į ką reikia kreipti dėmesį, kai žmogus eina pirmus žingsnius, arba aš einu ne pirmus žingsnius, būdama platina, aš vėl atrandu kažkokių naujų dalykų, netgi tų, kurių anksčiau nepažinau. Ir man tai yra labai naudinga, nes aš tai galiu tada perduoti žmonėms, kurie nori prisijungti į šitą Roma šeimą kaip sklaidos dalyviai, nuostabios sklaidos dalyviai, gyvenimo kokybės sklaidos dalyviai. Kas dar yra? Young Living prezentacijos, suprantate, kad tai yra prezentacijos. Kam jos reikalingos? Jos reikalingos tam, kad jūs jas galėtumėte savo grupėse naudoti ir, žinoma, kaip lektorius galite imti kaip platformą ir tada naudoti savo prezentacijose. Įkvepiantis video. Apie ką tai yra? Čia yra daugiau jau ne Young Living'o, įkvepiantis video, tai yra apie tai, kas vyksta mūsų pasaulyje ir su kuo mes tiesiogiai, netiesiogiai susiję, bet kas gali duoti tam tikrus impulsus, nuorodas į tai, kaip mes turime va, tokiose situacijose elgtis. Apie Dispenza turbūt žinote, Bruce Lipton ir Dispenza, matyt, žinote šitus nuostabius autorius. Paskutinė jo knyga, Tapkite antgamtiški, man be galo patiko ir Bruce'o Liptono yra nuostabi knyga.
Žodžiu, klausykite, klausykite, čia yra atrinkti tikrai fantastiški video žmonių, kurie supranta, ką jie kalba. Tai nėra beletristika iš tuščio į keurą, tai yra rimtų žmonių kalba. Ir pačiam gale, vat matote, yra Gary Young'o gyvenimo šventė, tai čia yra pilnas įrašas iš Gary Young'o palydėjimo, išlydėjimo ceremonijos. Nuostabus įrašas, tikrai rekomenduoju tą pažiūrėti savo šeimose arba su savo bendraminčiais. Atrasite tai, ko net negalėjote įsivaizduoti, apie ką kalba žmonės, kurie atėjo išlydėti Gary Young'ą į paskutinę kelionę ir pasakoja savo prisiminimus ir išreiškia savo dėkingumą ir tuos pojūčius. Čia tokį video tai apskritai reikėtų viešai rodyti, nu, bet kadangi mes neturime tikslo žmonių įtraukti į kažką, tai o tiesiog norime, kad žmonės atsivertų žingeidumo ir savo gyvenimo kokybei, tai mes tokių dalykų nedarom, bet savo grupėse tikrai rekomenduočiau tą pasižiūrėti, nes tai tiesiog yra pradžių pradžia, nors tai yra jo pabaiga, bet mums tai yra pradžių pradžia. Taip, ir tada yra knygos puslapiai dar viena šeštoji skiltis, kuri yra irgi fantastiškai naudinga, nu tiesiog, nu viskas surinkta vienoje vietoje, nu kas gali būti geriau. Tai yra Reference Guide for Essential Oils, tai yra tokia programėlė į mūsų telefonus, kur yra viskas rašoma apie eterinius aliejus. Jeigu tai, kas neparašyta, yra oficialiai Young Living puslapyje, tai čia tikrai rasite visą tai, kas yra anksčiau buvo rašoma, o dabar jau nerašoma oficialiai dėl suprantamų priežasčių. Tiesiog turėkite šitą appsą ir džiaukitės visą informaciją savo telefone. Tai yra fantastiška. Toliau, kas yra dar tokie puslapiai, duodamos nuorodos į raindrop masažą, kur yra tiesiog rodomas raindrop masažas. Tada yra knygos, aišku, Essential Oils Desk Reference, kol jų dar yra, tikrai nusipirkite. Tikrai, jeigu su šituo oficialumu ir su visais šitais puolimais bus ir šitos knygos pabaigtos spausdint, tai jos bus retenybė, jos bus... Jų vertė dabar yra unikali, o su laiku tai bus iš tikrųjų istorinė retenybė. Štai į knygas yra knyga ir apie gyvūnus, yra nuostabiausia knyga, stora, visa enciklopedija Gary Young'o. Čia visos knygos yra Gary Young'o parašytos apie gyvūnų sveikatą. Nu fantastiška. Ir apie arklius, ir apie visus kitus, ir apie bites, ir apie kates, ir apie šunis, ir apie ką tik norit. Tada yra nuostabi knyga, irgi nuoroda apie Gary Young'o biografiją. Po biškį jinai yra įgarsinama, irgi bus čia dedama. Kol kas aš turiu tik savo YouTube'o puslapyje Gary Young'o biografiją, bet knyga tikrai verta nusipirkti. Išklausyti pasakojimo gyvai yra gal irgi įdomu, bet aišku, knyga tai jinai yra unikali. Tiesiog yra, jinai yra tiesiog reikalinga perskaityti kiekvienam, kuris eina Young Living sklaidos keliu ir tiem, kuriem rūpi, ką jie naudoja, kokius produktus ir kas buvo tas žmogus, kuris šitokiu nepaprastu būdu tiek perėjęs nežinios, skausmo, išdavysčių vis dėlto atėjo į tą tikslą, į tą rezultatą ir mes šiandieną turime unikalius eterinius aliejus ir kitus produktus. Taip, čia yra kitos knygos, aš nepasakosiu, čia yra doktoro Oliverio Venkerio knyga, One Gift, čia irgi Gary Young'o, o čia yra vat ir Emilijos Taletaitės, irgi mergaitės iš Lietuvos parašyta knyga apie jos eterinių aliejų naudojimą kulinarijoje. Kas gali būti gražiau, ar ne? O dieve, 17 metų mergaitė parašė knygą įkvėpta Gary Young'o eterinių aliejų ir pačios Gary Young'o asmenybės. Tai yra nuostabu. Taip, ir ką dar mes čia turim? Tai buvo verslo kūrėjams, ar ne? Pasižiūrim. Dabar žiūrėjom apie knygas, knygos puslapiai, appsai. Pasižiūrim, ką mes dar turime Aroma klube. Young Living įrankiai. Taip, yra toks trečias įrašas, Young Living įrankiai. Pasižiūrėkit, čia yra vienas video su Mary iš tarptautinės moterų konvencijos. Čia yra logotipai paveikslėliai, yra irgi įdėti naudingi puslapiai. Puslapiai skirtingose šalyse, tai yra oficialūs Facebook'o puslapiai skirtingose šalyse. Galbūt jums irgi bus įdomu. Pavyzdžiui, yra Švedijos, yra Prancūzijos, Vokietijos, Rusijos, Olandijos, yra visų šalių, kur yra Young Living ofisai.
Tada yra Facebook puslapiai lyderiams. Young Living lyderių vystimas yra Young Living profesionalios paskyros, Young Living ūkiai, Young Living renginiai Europoje, Rusijoje, žodžiu, Blossom kosmetika su Young Living, žodžiu, nuostabių, nuostabių, fantastiškų informacinių yra video. Atsidarykite, aš jų dabar netidarinėsiu, nes kiekvienam turbūt tuo metu kažkokie dalykai yra skirtingai rūpimi. Va, kas čia dar yra? Tikrai atkreipkite dėmesį, kad tai yra naudingi kontaktai. Apie naudingus kontaktus. Yra apie Young Living Office Londone. Yra jo adresas, yra kontaktinė informacija, iš Lietuvos skambinant yra nemokamas, reiškia, yra telefonas. Ir yra netgi informacija, kaip pasiekti į Young Living Office keliaujant iš oro uosto. Gal kol kas tai atrodo biškai juokinga, nes mes dabar sėdėm uždaryti tiesiog uždaryti savo miestuose, bet tikrai atsidarys kažkada mums galimybės keliauti, tai žinokite, kad čia yra visos nuorodos, kaip nukeliauti iš vieno oro uosto ar iš kito oro uosto. Tada kas yra, kaip galima užsirezervuoti savo apartamentus arčiau Young Living Office'o ir yra klientų aptarnavimo nuoroda e-mailai. Kas irgi turbūt svarbu, yra nemokami skambučiai iš fiksuoto ryšio ir mokami skambučiai nurodyti, irgi atkreipkit dėmesį, klientų aptarnavimo pagalba visose šalyse, taipogi yra konsultacijos internetu, dar yra socialinė medija ir yra nurodyti Young Living šalių vadovai. Tai yra tie žmonės, kurie rūpinasi, kad mums viskas klostytųsi kuo geriausiai. Tai reiškia, jie yra kaip ir mūsų globėjai pagalbininkai, taip sakyčiau. Va, Nataša Treskanica dabar jau yra Božena, reikėtų pakeisti šitą vardą. Tai va, šitiek čia yra naudingos informacijos. Naudingos informacijos skiltyje. Young Living įrankiai, kurioje yra logotipai paveikslėliai. Naudingi puslapiai ir naudingi kontaktai. Atsiprašau. Dar yra Aroma klube, yra įdėta Aroma parduotuvė, galbūt ją teks iškelti, kad jinai būtų patogiai pasiekiama ir tiem žmonėm, kurie nėra lojalume, bet kurie tiesiog nori atrasti ir mėgautis ir knygomis, ir brošiūromis, ir aksesuarais bei dovanomis. Iš tikrųjų, tai būtų naudinga perkelti šiek tiek į kitą, į labiau matomą tokią skiltį. Pasižiūrėkim, kokios yra knygos ir brošiūros. Va, vėlgi, Emilija Taletaitė, kuri parašė šitą nuostabią knygą. Ją galima įsigyti. Va, čia parašyta, galima parašyti, reiškia, Emilijai paštu ir išsisakyti šitą knygą. Ir čia šiek tiek galima pasižvalgyti po jos knygos receptus. Fantastika. Ir kaip Saulius Urbonas dalinasi savo atradimais. Aroma virtuvėje. Va, nuostabi nuoroda, jeigu kas parašysit knygą, tikrai būtinai duokite žinoti, būtinai patalpinsime ją čia. Ir tada yra aksesuarai ir dovanos. Na, kas matyti irgi yra gana įdomu, už tai, kad pasakysiu tokį vieną dalyką. Taip, čia dovana yra pirmiausiai nurodyta, taip, lietuviškos pirties ritualas. Roberta sukūrė nuostabią dovaną, kurią galima padovanoti savo artimiesiems ir dalyvauti jos pirties rituale. Kas gali būti nuostabiau, ar ne? Su šitais nuostabiais instrumentais, nuostabi žavi moteris ir pirtyje ir ritualuose, kuriuos jinai išmano. Kas gali būti fantastiškiau, ar ne? Taip. O čia esu aš ir yra mano kolekcija. Įkvėpta Young Living. Pasiskaityt galite čia. Nu, jeigu norėsite, aišku, kažką tai užsisakyti savo arba savo komandos nariams, tai jūs tiesiog, na, galite man rašyti, o galite eiti tiesiogiai ant čia. Yra nurodyta parduotuvė. Štai čia parduotuvė, by Etsy, žodžiu, ir tiesiog rasite viską, ko jums reikia. Tai va, tokios yra štai
aroma klubo aroma parduotuvė ir štai tokie yra instrumentai. Tai va, tai na, kaip ir baigiau iš tiesų apie pristatyti apie Aroma Life. Jeigu yra klausimų, klauskite. Ir na ką, susitikime mūsų nuolatiniuose online susitikimuose, o aš laukiu iš jūsų pačių minčių, jūsų pastabų, galbūt norėtumėt kažką daugiau, kažko mažiau matyti, galbūt kažkas neįdėta, ką jūs galvotumėt, kad reikia. Tikrai laukiu jūsų visų komentarų, pageidavimų ir žinoma, jūsų kūrinių. Jeigu tik tai jūs esate kažką tai sukūrę, duokite žinoti. Mes talpinsime čia ir jūsų video, talpinsime jūsų sukurtus kūrinius ir visi puoselėsime šitą mūsų pasaulį. Savo šeimas pirmiausiai ir mūsų aplinką ir mūsų nuostabų pasaulį. Taigi. Tai ačiū Jums. Ačiū Jums ir stabdau.